Mamai už ką padėkoti? Čia už ką? Už tai, kad aš esu čia? Už viską, ką jinai daro dėl manęs, užaugino. Už tai, kad esu čia dabar, kad esu laimingas, turiu šeimą, turiu viską, noriu jai štai ir padėkoti. Kad tu užaugino gerų žmogumi? Norėčiau padėkoti savo mamai už tai, kad įskiepijo man gyvenimo vertybės ir padėjo pamatą mano pradžiai. Kad užaugino tokį puikų sūnų. Na, žinoma, labiausiai norėčiau padėkoti už gyvybę ir už visus tuos metus, kaip jinai manim rūpinas ir kaip jinai mane myli. Iš to norėčiau padėkoti, kad jinai mane vis tiek prisimena, palaiko ir vis tiek moko gyvenimo ir nepamiršti. Kad myli labai. Už rūpestį, už vargą, nes jo tikrai buvo, už meilę, už supratimą, už viską, ką jinai man duoda. Kaip manau, kaip ir kiekvienas vaikas, už tą vedimą tų gyvenimo kelių ir visada buvimą šalia. Norėčiau padėkoti mamai, kad visada rūpinasi, padėjo, kada reikėjo ir tiesiog užaugino tokių, koks esu. Myliu, bučiuoju. Daugiau lygos naujienų rasite LKL Facebook paskyroje.